pagal tai, ką mes matom tendencijas pietų Europoje, tai visgi daugiau šansų, kad mes sulauksime didelės naujų problemų bangos. Na, kada rinka pastebės ir galutinai įvertins tas problemas, labai sunku prognozuoti, bet na, tai yra strateginio, lėto pobūdžio tendencijos ir na, istoriškai galima būtų vertinti, kad metų dviejų bėgyje galbūt jau mes ir pamatysim tų problemų realizaciją. Na, belieka vienintelė viltis, kad politikai visgi imsis labai ryštingų pertvarkų ir tai galėtų sustabdyti tas ekonomikų erozijas, kurios kankina pietų Europą visų pirma šiuo metu. Sakykime, toj pačioj Ispanijoj, kuri turbūt šiuo metu kelia didžiausią skausmą eurozonai, tuo pačiu turbūt ir visom globaliom finansų rinkom, turbūt didžiausia problema yra ta, kad vis dar nėra išspręstas nekilnojamo turto burbulo metu susidariusios problemos. Ir kol ta situacija liks na, neišspręsta, neįvyks struktūrinės reformos, kurių tikimasi iš to šalies, tol matyt bus periodiškai sugrįžtama prie skolų problemos ir mes ilgainiui galime matyti panašią situaciją Ispanijoje kaip ir Graikijoje. Na, Italija turbūt nėra labai toli blogąją prasme nuo ispaniškos situacijos, aišku, nėra tiek dramatiškai daug problemų prisikaupę. Toliau turbūt reiktų kalbėti ir apie Prancūziją, kurioje vėlgi reikėtų struktūrinių reformų, kad pakelti šalies konkurencingumą. Naujasis Prancūzijos prezidentas na, lyg ir deklaratyviai nurodė, kad jisai stengsis laikytis kitokio kelio ir priešinsis tom taupimo iniciatyvom propaguotom pono Sarkozy. Tačiau žiūrint iš ekonominės, iš finansinės pusės, iš tikrųjų sunku įsivaizduoti, kaip tai gali būti atlikta, nesukeliant grėsmės visai eurozonai. Todėl labai realu, kad nepaisant rinkiminių pažadų, visi tie lūkesčiai arba pažadai darysis su laiku nuosaikesni ir realiai Prancūzijos naujasis prezidentas neturės galimybių keisti šalies kurso taip reikšmingai. Visos skolų problemos ir panašios struktūrinės problemos ekonomikose jos daro tokią lėtą netiesioginę įtaką finansų rinkoms, tačiau aš manau, kad problemos skolų prasme yra tiek didelės, kad jos vėlgi pradės slėgti ekonomikas ir na, tai turbūt vėl išauks poreikį naujam skatinimo raundui ir visų pirma Amerikoje, kaip didžiausioje pasaulinėje ekonomikoje, bus vėl tikimasi kiekybinio skatinimo trečio raundo. Reiktų stebėti, kaip vyksta struktūrinės reformos, nes tik jos gali pakeisti tolimesnę šalies ekonomikos raidą ir tų skolų problemų išsisprendimo galimybę.